Greiti pietūs. Sveiki, gerą dieną visiems. Čia laida, kuri vadinasi Greiti pietūs. Šiltas ruduo vis dar ir šilta pas mūsų studijoje, nes šiandien mes turim labai du karštus vyrukus ir jų duetas vadinamas radistai. Sveiki ponai Jonai ir sveiki ponia Rolandai. Sveiki ponas Algi. Labas, labas. Kaip jums sekasi, mano šaunus radio draugai? Gerai sekasi, blemački. Taip, viskas tobulai. Įtemptai tobulai ir šiandien oras iš viso pasakiškas važiuoju bobų vasarą kažkokį absoliučiai viskas nutiekė. Ar prasidėjo vasarą? Aš nežinau, ar prasidėjo. Aš nesu jums kažkoks astrologas, šalatanas, kuris orų prognozės dėsto. Aš vakar norėjau mašiną nusiplaut, bet galvoju neplausi, nes ir to jau lis, bet vat žiūriu šiandien atsikėliau. Neplovė, nes būtų lyja. Jonai, ne mašina, o mašina. Mašina, atsiprašau. Kalbininkas. Gerai, aš norėčiau įvesti. Automobilį turėtumėm sakyti. Taip. Norėčiau įvesti kontekstą gerbiam. Mūsų klausytus, kurie nelabai susijęs su jaunimo kultūra. Mes turim studijų jaunimo labai mėgstamus du radio disku žokėjus. Jie yra ne tik žokėjai, jie dabar jau įlindo ir į televiziją, įlindo gerai prasme. Ir jie veda laidas ir jie iš tikrųjų verti to dėmesio, kurio jie sulaukia iš auditorijos ir netgi vyresnio amžiaus žmonės, kai kurie jie žina. Rolandas Maskevičius, Jonas Nainys, bet viena yra bėda su jumis. Jūsų nėra nei vieno Wikipedijoje, o jeigu jūsų nėra Wikipedijoje, jūsų nėra niekur. Mes esam niekas tada. Gerai. O galima Wikipedia pačiam sukurti? Mes galime didinti, žinok. Asistentui liepti šiandien tai padaryti. Bet labai negražu. Pačiam kurti? Jeigu norite, aš sukursiu už jūs. Norime. O kas turi parašyti, jeigu tu turi būti gerbiamas žmogus, kas kažkoks jau turi parašyti, koks nors kitas gerbiamas žmogus, kaip aš, pavyzdžiui. Žurnalistas. Didžiai gerbiamas tas. Didžiai gerbiamas. Gerai, susirimtėkime. Mes tą užpildykim duobę Wikipedijos. Rolandai, kada tu gimęs? 84, gegužės 24. Aš davėsiu žodinį kalbėti su žmonėm, kurie gimė po Falklandų karo, bet aš Jonas gimė dar vėliau. Aš 83, birželio 25. Jonas vyresnis už Rolandą. Taip, metais, mėnesį ir viena diena. Taip. Jonas. Vienas. Dar turėtume Černenkos mirtį atsiminti. Jeigu mes tikėsime teoriją, kad vaikas atsimena nuo 2 metų savo istoriją, tai tada jūs neturėtume atsiminti. Černobylį aš tik atsimenu. A, Černobylį atsimenat? Rimtai, 86. Man atrodo. Taip. Jums jodų ištepė pagurklį? Ne, man liepė servetėlę laikytis. Šlapė servetėlė ir nežiūrėti debesis. Žiūrėti debesis. Čia labai okultiška. Kada ir kaip viskas prasidėjo, ponai? Aš turiu menį, Rolandas yra vilnietis, Jonas yra, ne visiems duota būti vilniečiai. Ir labai džiaugiuosi, žinok, esu iš Pasvalio kilęs. Prasidėjo tai, kai viskas baigėsi Pasvaly. Kai baigiau Petro Vileišio gimnaziją ir įstojau Šiaulių universitetą į filosofiją. Jūs esat filosofas? Nesu filosofas, nes, bakalauro turiu, bet negalėčiau pasakyti. Jūs esat Šiaurės Lietuvos Kantas. Norėčiau bent jau toks būti. Kelnių, Kantas. Trumpų kelnių. Kelnių Kantas. Žinot, kad Kantas visą laiką pragyveno Kaliningrado srity ir niekur neišvažiavo ir nieko jam nereikėjo. Ir taip ten ir baigėsi. Jūra jam padėjo, klausyk. Jam padėjo Raudonoji armija, kuri puoselėjo jo monumentą. Gerai. Tai Šiauliuose viskas prasidėjo. Filosofijos studijos, tie dėstytojai rimtesni knygos. Ir labai norėjau kažko tokio kitokio, negu gyvenau Pasvaly. 18 metų buvau iš viso niekur absoliučiai neišvažiavęs. Netgi Pušalotą, kuris yra šalia. Pušalotas buvo, bet kalbant apie Vilnių nebuvo buvęs. Tolimiausias gal buvo Panevėžys, ir dar Bauska, nes mano baba yra Bauske, jo, iš Latvijos. Tai jūs turit latviško kraujo? Turiu aš kokį 50%. Jūs pusiau latvis? Trudulauks, plauk ir tavis tadi plauks. Ta prasme, čia nėra latviškai, bet aš žinau, kad atsiversdavo tokį katekizmą ar kažkokią ten knygą, kuri buvo parašyta 1898 metais ir buvo viskas latviškai, tokia sena, ir aš prisimenu to žodžius ir aš kažkam iš Latvijos pasakiau šitą citatą, tai sako, čia ne latviškai. Nu kaip? Aš nežinau. Livoniškai. Trudulauks, plauk ir ta visą diplauks. O džiunglių šniūrus latviškai čia yra? Nu, čia jau žinai. Čia smauglys yra džiunglių šniūrus. Čia yra. O kad briedis ir elnes yra sukeis, tai žino, ta briedis ir elnes. Tai, dieve mano, kokia jūsų dramatiška istorija. Nu, dramatiška. Ir tam Pasvalykai gyvenau, žinai, toks buvau. Kaip sakyti, mažam Pasvaly užaugęs ir galvojau, kad visą pasaulį pažįstu ir čia esu labai kietas, bet kai išvyksti šiek tiek toliau, susipažįsti su Vilnium, su dėstytojais, su filosofija, su knygom. Ir pradėjau savo tą svajonių kelią. Įsidarbinau Šiaulių televizijoje, nors nieko absoliučiai nesugebėjau ir nemokėjau parašyti kaip žurnalistas, bet mane įdarbino į reporterio specialybę. Tai reiškia, kad tu turi
padaryti reportažą, parašyti tekstą, įgarsinti jį ir tada paleidžia ant Šiaurės Lietuvos vakarais. Tai praėjus pusį metų žinių redaktorė sako, Jonai, nebegaliu pakest, tu esi niekam tikęs. O Jėzus. Sako, tu esi visiškai, visiškai lopas. Tavo balsas absoliučiai netinka televizijos kanalui, tavo rašysena kažkokia iš vis tokia yra beviltiška. Iš tos kojos fontas net ir sako, tu šiaip, sako, nu, tu geriau nebūk pramogų pasaulyje, nes tu absoliučiai netinki. Tai vat šitie žodžiai man buvo tokie, žinai, labai labai skaudus, bet iš tikrųjų aš nepatikėjau ją ir sakau, okei, ačiū jums už žodžius, bet aš neišeisiu. Nes direktorė, su direktorė šiek tiek geriau suėjau, tai dar pusę metų pasilikau. Ir vat nuo to užsigabinau. Pradėjau daugiau visko daryti. Kitaip sakant, jūs patekote į televiziją kaip dauguma mūsų patekusių į televiziją netikėtai ir neplanuotai. Ko gero, bet tai buvo Šiaulių televizija ir tai buvo, žinai, toks geras pakelimo takas, kuomet tu gali labai daug kartų suklyst, daryt ir mokintis. O paskui viskas taip gavosi, kad sudalyvau tokiam realybės šou per LNK, 2006 metais jį laimėjau, bet irgi nežinau dėl ko. Dėl to, kad jūs gražus, dėl to, kad mergaitės jūs myli. Gali būti. Kaip jūs apsimeta, kad nežinau dėl ko. Visada šito, nežinai, nesinorėdavau vadovautis, bet taip jau vyko ir galvojau, ką, reikia likti Vilniui. Ir tada pradėjau vaikščiot po radijos stotis ir kaip tik kūrėsi Zip FM'as. Atėjau Zip FM'ą, tada buvau labai jau toks, žinai, vis tik laimės realybės šou. Čia Jonas, žinai, viską rodė per teliką. Tikrai galvojau, kad jau kažkoks esu pasaulio bamba, dėl ko čia dabar turiu keltis. Bet iš tikrųjų, ačiū Dievui, kad taip susiklostė, kad įsidarbinau Zipe, nors direktorius. Atsimenu pačią pirmą dieną, žinai, ateini į radio stotį ir sakai, sveiki, aš Jonas iš Idealios Poros. Aš norėčiau pas jūs dirbti. Tai Dyrikas sako, jeigu tu galvoji, kad kažkoks tavo veidas ar tavo balsas, ar tai, kad tu pasivaidėlenai čia, ar pabuojant žurnalo viršelio, suteiks dėmesio tau, tai savo gali apsisukti ir išeiti. 180 laipsnių kambu. Tai, atsisėdau ant žemės, ant kėdės. Pravirkote? Nepravirkau, sakau. Būtų kaip blogai. Atleiskit, ne? Sakau, aš tikrai labai labai noriu pamėginti. Tai leido man kelias minutės įrašyti balsą. Nu ir tada jau buvo darbo ir pastangų daugybė valandų. Ir ačiū Dievui, sutikau Rolandą po 365 dienų, man atrodo. 27-ais. Jo. Rolandas buvo pirmas vilnietis, kuris tapo jūsų draugu, nes prieš tai vilniečiai jis žiūrėjo arogantiškai. Ko gero, visiškai neturėjau. Tokia buvo liūdnokai, žavinga Jono istorija. Dabar išklausykim kito radisto, Rolandai, jūsų istoriją. Po reklamos kažkur. Ne, dar ne. Oi, mano istorija tai Vilniuje yra, bet kadangi Vilnius susideda ne tik iš senamiščio ir mielo nuostabaus centro, aš užaugau ir gyvenau rajone, mano tėtis pareigūnas buvo, tai, bet, tai todėl labai tvarkingam rajone, žinai, Viršuliškėse. Viršuliškėse, taip. Taip. Ir, žinok, nebuvo aš ten toks vagerietis kaip Jonas, visą laiką mėgau uždikauti, linksmintis gerai prasme turiu meni, kad gal būti daugiau kiemės draugai, žinai, ir mokslai buvo tas dalykas, kur atrodė, kad visą laiką, kai klausdavo klasiokai, sakydavo, kas, nu, tai ką čia dabar namų darbam, kas čia reikia namų darbam paruošti, nu, kuprinę susidėt būdavo, vienintelė užduotis, kas rytoj, fizinis iš sunkesnių, jo, tai tokie vat laikais vis daugiau būdavo, ir labai daug bitboksino, mano mėliausias dalykas gyvenime buvo, aš kažkaip, matyt, bitboksino, jo, nuo problemų, nuo tos pilkos masės, nuo tos nesmagios realybės, kur tada vykdavo, pasislėpimas būdavo smagiausias, ieškojimai muzikos internete, ieškojimai beatboxerių, beatboxinimo, žinai, ir tada prasidėjo. Mes galėtas, kaip mūsų žinių radio klausytojų į kontekstą, kas yra beatboxinimas, tai yra. Perkusija yra kaip, ne, būna vokali perkusija. Taip. Tai, tarkim, jeigu mes turim ten didį būgną, ne, kad turim toksai, sakykime, šoninę, aš nežinau, kaip jos teisingai vadinasi. Tamai. Būgnelį tokį, ne. Tomas. Turim tokią, sakykime, gal lazdeles ir lėkštėm. Ir viskas tada jungiasi. Nu, tai vat. Neblogai, ačiū. Neblogai. Jūs, kai su mergina bučiuojate, tai tą patį daro? O, aš kai bučiuoju, taip darau. Gerai, tai jūs užaugot Viršuliškėse ir jūs abu šiai ponai esat vedę, taip. Bet skirtingai nuo Jono, jūs, Rolandai, turit jau atžalą. Taip, atžalą.
Kas tai yra, berniukas, mergaitė? Tai yra berniukas Mackevičiukas, Motiejus vardu. Motiejus. M&M's, man draugai vadina. Gerai, kuriais metais dar pasitikslinkim, kada jūs pradėjot kartu dirbti? Kaip pradėjom kartu dirbti 2007 metais. Jis buvo, kaip škai galima buvo sakyti, aš 2003 įstojau į teisę valdymą Riomerį mokytis, ar ne? Ir... Riomerį? Taip. Ok. Nors įsivaizdau, kad būsiu kaip nuostabus teisininkas, kaip sako kauniečiai. Bet jūs dabar nedirbat ne pagal savo profesiją, ne jūs filosofuojat per daug, ne jūs ką nors advokataujat. Pafilosofuoti ar ne, ar sudaryti sutartį, bet tikrai ne pagal specialybę dirbame. Ir 2003 metais man pasisekė per beatboxą, pavadinkim tą patį, ar ne? Beatboxinant ir vietoj namų darbų ruošimo skaitant knygas ir anekdotus, 2003 metais pakvietė mane į tokią laidą, reiškia, pabūti svečiu, dušas, jinai vadinasi, LNK TV 1, dukterinė laidą. Dušė, tu ir dirgėsi, buvęs. Kažkada buvo. Aš simenu, mano kolegą. Daugiau bijodavom tą kviestę, nes mano kolega, toks sakyti, Gedas Soročka, teko jam kalbinti tave ir tu, aš manau, žinai, kaip būna, ateina didysis profas tuo metu, Algis dar buvo, žinai, toks užimtas žmogus, kad vakare jam ateiti į radio laidą, kažkokia teliko laida buvo gal, na, šiek tiek iš pagarbos tik tai. Ir kai jis ateina ir mato, čia neprofesionalai dirba. Nu, baigit. Gerai, žodžiu, galiu tik taip trumpai pasakyti, tas berniukas iki šiol verkia naktim. O kai tu ko? 12 metų. Taip, reikia nupirkti meškiuką. Sako, blemba, Algis atėjo, pradėjo riaugėt, keiktis. Negali būt. Aš taip niekada darau. Nebedarai, ne? Žinių radijo aš tikrai niekada teisingai. Darau. Gerai, pažiūrėkim, kaip mums seksis kalbėti po reklaminės pauzės. Greiti pietūs. Tęsime laidą. Čia radistai ir Algis Ramanauskas, laidos vedėjas. Mes išsiaiškinom, kada viskas pradėjo. O dabar aš norėčiau išsiaiškinti, kiek jūs uždirbat. Va jums ir klausimas. Kiek dirbam, tiek ir uždirbam. Gerai, bet kiek jūs dirbat tada? Dirbam be išeiginių. Jūs, aišku, galite neatsakyti šitą klausimą, bet aš manau, kad daugam yra įdomu ir jūs galite tapti Karlo tiem žvaigždėm gyvenimui, kuris galbūt pasirinktų šou biznio kelią. Jums užtenka pinigų? Užtenka, aš manau. Šiaip, kai tu mokinaisi, tarkim, 12 klasė ir bandėjai sugalvot, ką turi pasirinkti studijuot, tai buvo tie laikai, kai buvo kažkokie stereotipai, kuomet tu turi būti teisininkas, ekonomistas, vadybininkas. Dar kosmonautas mūsų laikais. Jo. Dabar aš manau, kad situacija yra pasikeitus, nes mes patys supratom, kad tavo svajonė, kurią tu kažkada turėjai, tarkim, būt tiesiog didžėjum, grot muziką vakarais. Klubuose, ne radio. Taip, tai... visiškai neša geras pajamas, tu gali daryti tai, ką nori, ir gyventi gerai. Jo, žinai, mes kaip ir pradėjom radio laidą, pavyzdžiui, kartu, ir kaip ir anksčiau dirbdom dušė, aš kaip, pavyzdžiui, įsidarbinu, niekada nebuvo darbas dėl pinigų, ar ne? Ne. Kai mane pakvietė dirbti į dušą, aš klausiau, o geras, ko domokėt reikės? Nes aš labai norėjau tai daryti, žinai, man buvo nesvarbu, galiu už savęs dar papadėti. Jūs jums tai paklausėte? Aš tikrai nuo širdžiai tai paklausiau, Nida Nakrošienė, gerbiama, buvo tada jinai direktorė tavo vieno. Ir aš tikrai tai paklausiu, ir darbindamasis į radiją, kai jau 2007 mes su Jonu pasakė, kad galėsim vest laidą, aš pas Ernestą Janušą atėjau, jis man ant lapuko, aš net neklausiu apie atlyginimą, man buvo laimė, kad man paėmė dirbti radiją. Taip. Ir jisai sako, ar tau tiks, jeigu vat, mes dar tau mokėsim, aš vidui man net šilta pasidarė, kad man mokės babčiai. Čia buvo pirmi tavo pinigai gyvena, ne? Na, čia buvo antri, po dušą, žinai, pirmi būdavo 600-800 litų, priklausydavo, kiek ladų gausi. Į mėnesį. Į mėnesį. 2007 metais, ne? Ok. Jo, ne, čia buvo 2003. Čia buvo kitokio. Labai geras. Nu, galiu vyrai trumpai pasakyti, aš neturėjau kur dėti pinigų. Aš gyvenau su mama, žinai. Taip. Automobilio skaitik dar tada aš, man atrodo, neturėjau netgi. Na, ko gali norėti žmogus, kuris būtūno namuose ir žaidžia kompiuterinius žaidimus. Čia aš ne tas pats, kas dabar gautum 600 eurų beveik. Tikriausiai. Turintum į infliaciją ir taip toliau. Gerai, kiek jūs uždirbate tiksliai, aš neklausiu. Ačiū ir taip, kad jūs pakankamai gerai atsakėt. O iš ko susideda jūsų darbas? Kokios veiklos? Jūs ir klubuose grojat, jūs ir televizijoje vaidenatės. Ir nekalbant apie jūsų motininį darbą, ZPFM, kas nors dar? Festivalis, manau, vienas iš didesnių dar darbų mūsų yra. Jo, viskas kažkaip, žinai, prasidėjo, tarkim, nuo radijos. Radijoje mes, kai pradėjom su Rolandu, tai mėgodavom ir gyvendavom ten. Tiesiog būdavo laikai, kai
nežinau, mes... Mūsų svajonės tai, kad tu atsisėdi radio eterį, kalbi, dviese kalbam, sugalvojam iš durkės visokius džinglus, visokias rubrikas. Ir mums tai veždavo ir ta auditorija labai plito. Jie pajuto, mūsų visą laiką noras ir užduotis buvo, kad trečias žmogus, kuris klausosi mūsų automobilį ar namuose, nesvarbu, pasijūstų kompanijos dalyvis ir narys. Reiškia, kaip mes dviese bendravome su Jonu, nėra, mes ir jūs ten kažkia, ne, yra kompanija, mes su Jonu dabar, tu mum atsiunti numerį, reiškia, žinai, kas tu bebūtum, ir mes dabar paskambinsim, klausyk, kaip bus, žiūrėk, dabar, žiūrėk, oba, žiūrėk. Ir taip, tada prasidėjo ta radistų kažkokia, nežinau, epocha, kur skambučiai tikrai vėl atgimė iš naujo, nes mes nieko naujo nesugalvojom. Jis turi meni prankinis. Prankinis jo dalykas. Ir tu jautėjai, nežinai, kažkokio prekybos centro. Aš tada jau šiaip grodavau, būdavau didžėjus. Ir tu supranti, kad tas jaunimas mus žino, pastebi ir mes pradėjome investuoti į laidas, patys daryti plakatus, temos, filmų, ten visokios sezonai. Ir tada... Feikai, ta prasme, neegzistuojantis... Neegzistuojančių filmų plakatai, jo, neegzistuojančių filmų... Socialinis trolinimas. Taip, taip. Tai pradėjom filmuotis YouTube patys pirmieji realiai filmukus. Ir, video blogus daryti, žinai, tai buvo... Aš jūs buvot, aš mažas akmenukas jūsų daržą, bet aš taip pat ištaisysiu, išrinksiu. Žinai. Aš atsimenu, jūs atėjote į CTV internetinę televiziją, ne, ir tada jūsų tie filmukai buvo tokie, man buvo gaila žiūrėti, sakant, jūs įdėjot labai daug darbo, ten važiavot kažkur oro uostą, ir tas nebuvo taip jau labai gerai, bet tai buvo jūsų pradžia. Po to jūs peraugot tą, jūs pradėjo daryti iš tikrųjų juokingai ir drąsiai. Aš atsimenu, kai visai neseniai jūs darėt, jūs prie Seimo narių, Jonas prie ir pabučiavo, kurį Seimo narių? Pono Auštrevičių. Aš tiesą, kad bijočiau taip, aš per didelis introvertas, man kažkaip tai gėda. Aš bijau žiūrėt. Jisai bijojo žiūrėt, aš bijojau po to, ne tai, kad bijojau, bet labai nesmagiai jaučiuosi, nes iš visos pagarbos šiam žmogui buvau ir esu. Bet trumpai tariant apie grįžtant į tą visą veiklą, mes kažkaip ta laida taip plėtėsi greitai, mes taip jautėm tokį azartą, aš grodavau klubuose, Rolandas atveidavo ir mus pradėjo kviesti, atsimenu, dvyliktokai iš lystuvės, visokios šimtadieniai. Renginiai. Taip, mes pradėjom tapti vedėjais tada, renginių vedėjais. Tada užvedėjais. Kodėl mes negalim groti dviesią su Rolando? Aš tada pamokinau Rolando pirmasis gigas buvo. Pamokino mane, atsimenu, kauniečiai tokie ir paskui Jonas jo parodė. Prieš, sakau, ką tai reikia, man reikės daryti, žinai, nes jis didžėjas profesionalas, galim taip sakyti. Taip. Gauna už tai pinigus. Sako, atsirink muziką, kuri tau patinka ir norėtume groti. Nu, okei. Okay. Dieną prieš tai man parodė, ką reikia ir paaiškino daryti. Plius surinkai minus. Visus laskalai maidiskus. Ne? Tokia realio. Ne, aš tada buvau linkęs, žinok, vis tiek, visą laiką į amerikietišką versiją. Ta buvo Linkin Park pas mane. Gerai. Bangos. Bet čia buvo seno, reiškia, klasikinio chaoso vakarėlis. Ir Jonas 10 minučių iki renginio parodė, ką reikės čia daryti. Buvo keista, nes buvo smagu, bet kokiu atveju iš to nesigavimo ir tada po truputį prasidėjo praktika. Taip, praktika ir mūsų tas duetas toks buvo ne tai, kad mes esam puikiai miksuojantis didžiai, tiesiog mes esam, vat, ir tas pavadinimas, radistai užvedėjai. Mes pasiimdavom mikrofoną ir pasiemam, sustabdom, bet kada muziką, kreipiamės į publiką, visi tai pasižiūri ir tas toks fainumas, draivas davė dar kažkokias geras emocijas. Iš radijos bendravimas persikėlė, žinai, tiesioginiai. Mes važinėjom po klubus, ten nesvarbu, ar privačius renginius, kažkokius sales ir bendraujam jau tiesiogiai su žmonėmis, žinai. Tada darbas su žmonėm čia kaip darbas su medžiu, darbas su žmonėmis. Mano visą laiką svajonės, vis daug kalgi patikėsi ar ne, nuo vaikystės buvo būti darželio auklėtoju. Ir aš tikiu, kad aš dabar tai darau. Galėtum šitą frazę pasakyti atbulai? Ne. Tai po žinių, kurias mes paklausysim dabar, tu išmoksi ją sakyti atbulai. Gerai. Ir aš tikiuosi pasakyti, Gerai, paklausom žinių per žinių radiją. Greiti pietus. Radistai šiandien mano laidoje ir oh yeah. Rolandas ir Jonas ir man buvo labai juokinga, Rolandai, kai per pirmąjį mūsų pasikalbėjimą, per pirmąjį setą tu pasakėjai, kad nelaikas reklamai, radio žmonės, jie reguliuoja čia, kada leisite ekrano reklamą, kada ne. Gerai, pereikim prie feisbukininkų, mes išsiaiškinom jūsų visą genezį, iš kuris atėjot ir kaip jūs tapot radistais ir kokias veiklas jūs turit. Jūs turit daug renginių, taip, bet man dar neaišku, tas festivalis, dar trumpai apie tą festivalį, čia yra jūsų savo nuosavas festivalis? Taip. Visiškai. Ir jis buvo šią vasarą? Jo, jis buvo šią vasarą, buvo rekordiškai didelis, 5 tūkstančiai. Taip, ponai, jūs milijonieriai turėtumėt būti? Ne. Kiek buvo tūkstančių? 5.
Matai, mes, kaip sakant, taip skaičiuojame, kad jeigu žinom, kad ateis daug žmonių, išleidžiame daugiau pinigų pramogoms, linksmybėms, kad žmonės jaustųsi gerai. Bet viskas prasidėjo 2009, atsimenu, kai pradėjom savo didžiąją ten karjerą klubuose ir pradėjom, sakom, reikia patiem organizuoti kažkokius renginius. Ir mūsų radistai Village prasidėjo Nidoj su 200 gal žmonių, kai jo. Buvo visiškai sausakimša. Čia tas festivalis, kur vadinkim dabar, tai. Prasidėjo prieš 6, kiek 7 jo. Metus. Nidoj Village, ne vadinasi? Ne, radistai Village. Radistų kaimukas. Bet dabar Nidoj, mes išvažiuodom ten. Vieną dieną pagrodom, pasikėsdom kažkokių svečių ir bandydom kažkaip viską ten papuošt, su, žinai, tokiu tentą iš kabinę ant sienos, kad nebūtų supuvus sieną graži, tai va tentą pakabindom. Kitais metais važiavom, sakom, gal porą dienų pabandom pagrodžių, ne, pakvietėm žmonių, kad pagrotų, reiškia, didžėjų keli, šiek tiek daugiau buvo, 2 dienas mes toje pačioje vietoje, penktadienį, šeštadienį darėm šventę. Ir atsivežėm jau šiek tiek ten tokią ledinę, reiškia, juostelę, pačią pigiausią, kas gali būti, žinai, bet kad jau būtų šviesytė, o ne tentas. Taip. Tai va ta tokia vystysi. Gerai, išsiaiškinam, ponai, aš turiu jūs pertraukti, nes mes turim labai daug Facebook'o mano draugų ir bičiulių klausimų jums adresuotų, kurie ne visi yra draugiški, bet jūs turite ir sauginę storą odą, aš spėjau. Yes. Ramūnas Žeimys klausia, ar jaučiasi įžymus žvaigždės ir einama prekia taip pat ant bangos mūsų protėvių žemėje? Jaučiatės įžymus, ponai? Bet jūs nesat pasikėlę, jūs fainai esat, kiek aš jūs pažįstu. Man, mane tėvai, mama išmokė būti paprastu. Jo, aš kažkaip visada to vadovaujuosi ir kartais net nepatikiu, kad gyvendamas pasvaly visada atrodo, blema, kaip ta žvaigždė vat gyvena, kas čia keičiasi. Ir kai tas kelias ėjo, ten susipažinys su, kad ir su tavim, atsimenu pirmas pasitikimas, wow, čia tipo algis, įmatei per teliką. Aš pastebėjau, Jonai, jūs esat labai išlaikytas aristokratiško manierų žmogus, ko nepasakysi apie jūsų kolegą Rolandą, kurio akise spindulio aroganciją. Sabaka. Na, bet truputį ramiau, ponai, čia nesikopėjau. Žinokit, matot, toksai, dviem, galima sakyti, mes vadovavomės tokiam idėjom. Pirmiausia, tai yra nekelti nosis per aukštai, nes prie ją matosi baisius snargliuotų šnervės. O antra, tai... Ir plaukai iš nosis. Kildamas į viršų ir kopdamas į viršų, būk labai draugiškas su visais, nes kai krisi žemyn, tau vėl reikės su visais susitikti. Tai mūsų toks ir yra principas. O neturim dėl ko keltis. Nesam nemirtingi. Ir, kaip sako, nėra nepakeistų. Nėra nepakeičiamų. Parodė, kokie jūs kuklus, kokie jūs faini. Dabar galima ir toliau. Emilija Zil klausė, kokius darbus be pramoginių dirbat. Jonas filosofas, Rolas teisininkas. Mes tai išsiaiškinom laidos pradžioje, kad jūs to nepraktikuojat kol kas. Ne? Bet kaip ten būtų diplomus turit. Rividas Česonis klausė, kur dedat uždirbtus pinigus? Investuojate, taupote ar ištaškot? Gal klausimas? Aš tai taupau. Mano motina yra privertus, sakė, taupyk, skaityk ir būk atidesnis. Gerai, Jonas? Aš taupau, skaitau, investuoju gal, taip galima sakyti. Ir nebūni atidesnis. Saikingai. Saikingai gal. Gerai. Domas Andrijauskas klausė, Jonai ir Rolandai, ar kada nors galvojote vesti rimtesnes pokalbių laidas radijoje, pakalbinti rimtus pašnekovus? Jei ne, kaip įsivaizduojate savo ateitį radijoje ar galbūt kitur? Visų pirma, tai kas darot, nėra nerimta. Čia turime omeny pramoginis žanras. Žanras, taip. Tai atsakyti klausimą, ar norėtume turėti kokį nors rimtą pokalbių šou su politikais? Kol kas aš tai to neįsivaizduoju, mes mūsų terpė ir mūsų visos žinios atrodo yra paskirtos jaunimui, kol mes dar suprantam, kas yra riedlentės skaitai ir ten visi kiti muzikiniai reikalai, tai tu gyveni tuom, pajauti jaunimo pulsą, nors man jau 32 ir galvoju, ar mes dar suprantam šešiolikinės, žinai, nes mes kai pradėjom, tai mum buvo kiek, 2-3 metai. Jono 3-1, tai? Jo. 3-2, jo. Atsiprašau, Rolando 3-1. Aš sakau, kol mes jaučiam jaunimo pulsą ir tuo gyvenam, man tas labai patinka. Ir kam atiminėti darbą iš vat, žmonių, kurie moka vesti tiek rimtas, tiek pramoginės laidas. Ir kol jaunimas yra mokus, ir ateina į Radistai Village, kam daryti kažką naujo. Gerai, ja, viskas čia yra teisingai. Tomas Samulis klausė, ar tu verktinis toks biškė ar neverktinis? Jonai, čia kur turbūt adresuojama jums. Aš atsimenu, jūs kažkaip leptelėjot kažką apie šauktinių sistemos atnaujinimą. Ir po to liktai atsimėt tos žodžius atgal. Galit? Aš suprantu, kad tai nemalonis klausimas, bet galit pakomentuot gal? Aš buvau kažką pasakęs. Liktai. Man atrodo, jūs kažkur liktai leptelėjot, kad jūs neįtumėt į kariuomenę, bet po to, man atrodo, jūs susisgribot. Ir man atrodo, būtent tą ir implikuoja Bartas Skol... Ne, implikuoja Tomas Samulis. Žinok, aš visiškai neatsimenu tos situacijos, gal Rolai, mes kažkaip visiškai buvom tokie... Aš kažką supainiu. Gerai, tada prakalbom apie tai, jūsų abiejų trumpai požiūrės į šauktinių sistemos atgaivinimą.
Labai gerai. Labai gerai. Tai aišku. Sako Rolandas. Jonas. Aišku, gerai. Vienas iš savanorių, tie, kas nori, susidaro visas reikiamas skaičius. Bet jeigu klausiant mūsų ar mes dabar, man jau 32, tai nebepatenku į tą ratą, bet... Jeigu patektumėt. Jeigu patekčiau. Ar eičiau? Taip. Aš tai eičiau, jeigu neturėčiau šeimos, žinai, labai sunkus įsiskirimas būtų su vaiku, kurio tu pasiliksti vien per dieną, nematydamas, ar ne, bet jeigu neturėčiau to, sakykime, ar ne, ir nekankintų jokie darbai, nealsuotų, nereikėtų mobiliakų maigyti 10 vakaro prie yra gult laikas. Man atrodo, šita mūsų šiandieninė Lietuvos sistema ir neimtų vyrų, kurie turi šeimas. Vaikų, aš turiu minį šeimą, yra, gali būti ir vaikų, tai man atrodo, tas atpuola. Aš nesu tikras dėl to, bet man atrodo, taip ir yra. 6 mėnesiai, Jonai, tarkim, jums yra, ir Jonai ir Rolandai, jums yra po 20 metų, jūs, tarkim, dar mokotės, tarkim, po 22 metus jūs jau baigėt mokslus, bakalauras ar magistras, ir ateina šaukimas. 6 mėnesiai Lietuvos kariuomenė. Jėga, man patinka režimas. Disciplina. Keltis į 6 ryte, kai degtukas sudega ir turi... Taip nėra Lietuvos kariuomenė. Mano tėtis pasakojo. Sovietinė kariuomenė buvo ir buvo dar ne to. Gerai, mes tai išsprendėm klausimą. Justinas Sirvidas klausė, kodėl Lietuvos klubai tampa mados, geras klausimas, žiūrėkit, tampa mados ir stiliaus namais, visi ateina išsipustę ir pamiršta pagrindinį dalyką muziką. Nors vakaruose nėra tokios tendencijos, žmonės eina į klubus, apsirengia patogiai visų pirma. Ir jis turi menį, kad, sako, Algi, aš nekalbu apie treningus, triusikus, ragatkas ir kropsus. Tai, žinok, keičiasi, Algi, iš tikrųjų. Gerėja situacija. Situacija gerėja, ypatingai šiais metais, šis sezonas, rudens sezonas atnešė labai daug į Vilnių naujo vėjo, pavadinkim taip. Jeigu išsipuščiusių, sakykim, žmonių pasipuošusių, kurie ateina parodyti, kad jie atsisiuntė ten kažką naują suknelę pigiai iš Amerikos ar Kinijos, mažėja, ar ne, padaugėjo, atsirado netgi keli klubai, kurie pateikė. Pavadinkim tokį ne mainstreamo muziką, pateikimą ir žmonių susibūrimo vietos tapo kelios netgi, ar ne, tokios, kur susirinki tikrai dėl muzikos. Čia tokie hipsterinai, gerąją prasme. Yra... Dabar, žinai, ateina techno toks dar vienas periodas. Tai visada, žinai, buvo underground arba mainstream. Tai kur underground visi renkasi dėl muzikos, meniškai apsirengia ir panašiai mainstream. Pavyzdžiui, Miami, kur beveik visi klubai yra tik tai ant pinigų, ant garsių didžėjų ir ant blink-blink, tai ten, pavyzdžiui, klubą tikrai be kostimo neneisi. Bet nuvažiuok į Ibiza, kur vyksta... Ibiza. Jo, tai vyksta daugiau galbūt tam tikri vakarėliai skirti techno muziką ir panašiai, tai gali ten ir su tapkim, ar kaip ten jos vadinasi. Nu, ten visai yra, jo, ir yra, kad, žinai, 5000 šokančių su flip-flopais, bet faktas yra tai, kad... Flip-flopai yra šlepetės, taip, aš bandau truputį paversti. Bet yra ir VIP-as, kuriame Paris Hilton yra su knelia už 15 000 eurų, pavyzdžiui, ir viskas viename klube, visi klausos vienos muzikos. Faktas yra vienas, kaip sako Jonas, kaip mes sakom visi, nėra blogos muzikos, nėra blogų vietų, yra tiesiog skirtingi skoniai. Gerai, ir Bartas Koleris klausė, ar dar nenusibodo? Vat klausimas suktas jiems, sako jis. Nenusibodo, kas būtent, viskas? Viską, ką jūs darot. Aš taip spėjau, jūs tą turiu menį. Žinai, nusibostų, jeigu būtų tik tai radio laida. Aš manau, 8 metus, būtent. Kiekvieną dieną eiti radio laidą ir daryti per tą patį, nusibostų. Tai mes dabar taip net pirštų, gal net nebėra, kiek veiklų visokiausių turi. Jonai, aš puikiai suprantu, ką jūs turite menį, nes aš mane patį yra nekartą erzinę, kai nors heiterį savo kritiškom pastovo, senas dėdas vis ten dar televizijoje kažką. Žmonės nežino, ką mes dar be to darom. Mes turim daugybę krypčių, nes mes esam gavus, talentingi vyrai. Vienas iš mano dabar naujesnių atrastų pomėgių, tai yra įgarsinau knygą su žmona. Ir tai? Taip. Gillian Flynn, tokia dingusi. Labai gera knyga iš tikrųjų. 16 valandų trukmės, o ją garsinom gal daugiau nei pusę metų. O ką jūs darėt? Matos, jūs susitekat, 2 metus tu garsinai. Nu, jie ilgai labai garsinom iš tikrųjų. Jo, na, o ką jūs darėt, kai tekste buvo žodis mokytis, o jūs jo negalite ištarti, jūs sakot mokintis. Tai buvo režisierius, kuris sako stop, pauzė ir dabar kartok tą žodį. Ir puzlė, žinai, norėčiau sutverti puzlę, kaip jūs sakot? Su kaso puzlė, bet sutverti. Čia marijampolietiškai. Sutverti. Tadas Mikalauskas klausia, kiek dar gyvos radistai? Tiek, kiek mūsų galvose jie gyvos ir mes norėsim, kad jie gyvotų. Aš galvoju, viskas yra nusistatymai ir mąstysenai. Kol kas mes gyvenam žiauriai gerai, ta prasme, kiekvienas rytas, kiekvienas vakaras,
atneša naujų idėjų ir dabar didžiausias mūsų iššūkis padaryti radisto 8 gimtadienį Kauno Žalgirio arenoje lapkričio mėnesį. Leisit man ten ateiti su Varšavka? Jeigu pažadėjai sukurti mūsų Wikipediją, prašau. Wikipedijos profiliai. Taip, tau ir tiem, kas tau padės, biletai nemokamai. Sudarėm. Žygimantas Sakalinskas klausė, ar neatsibosta tą pačią muziką pastoviai groti? Tą pačią muziką pastoviai groti? Žinai, ta pati muzika nėra ta pati muzika, jisai gal vieną ar kitą kartą išgirsta. Tai mes grojam mainstreaminį house'ą, tai reiškia, kad mes norim groti tai, ką nori išgirsti publiką. Mm-hmm. Aš esu tos, galim sakyti, pop elektro srities atstovas ir man tas labai patinka. Tai yra nepigi, tai yra labai brangi padaryta muzika, tai yra su gerose studijose, su tikrai stipriais kompozitoriais, muzikantais. Žinai, kai pasidaro pop, tada visi heitina, nes tai yra pop. Nekinčia. Bet iš pradžių tas gabalas jisai buvo underground ir kai tada visi pradeda mėgti, tada jis pasidaro pop. Taip. Tai, žinai, mes, mūsų tikslas klubuose, renginiuose duoti labai gerą vaibą. Ir mums tai labai gerai sekasi. Kas yra vaibas? Mes nenorim, žinai, mėgsti kaip kurie underground didžiai, kur ten nesvarbu, kaip tu atrodai, nesvarbu, ką tu veiki už pulto, tu gali žiūrėti kompą, pasinėręs ir ten mėgsti ir groti tą techno muziką. Gerai, Jonai, jūs pradėjote jos vaidės žvaibus iš akių, nusirminkit. Taip pat, kaip sutrumins, Jono, ar atsibodo? Ne. Gerai. Po pertraukos mes grįžime į paskutinį mūsų setą. Greiti pietūs. Tęsim laidą su radistais ir dabar paprašysiu labai staigiai, labai greitai atsakinėti klausimus, kurių mes dar turim pakankamai daug iš Facebook lankytojų. Ir tada mes tiesiog reikim toliau. Ir jūsų klausė Stasys Grigonis, kokie nusimato ateities projektai trumpai? Artimiausias yra gimtadienis, applicationas. Lietuvos balsas per LNK. Tapome šio projekto pagrindiniais vedėjais. Gerai. Ir naujas festas. Paulius Ambrazevičius iš humoro klubo, mums gerai žinomas, jūs pažįstate. Barzdyla, taip. Taip. Jisai sarkazmina čia, kuris iš jūsų Jonas, o kuris Rolandas. Ir aš nuo savęs paklausiu, ar pas jūs yra kokienas trintis ten su humoro klubu ir panašiai, jūs gerai sutarėt? Mes labai gerai sutarėm. Jo, su visais skirs Paulių. Taip. Kodėl? Na, kad mes kažkaip jo nekviečiam. Nes visi linksmėjo, jis vedėjas. Čia jau jūsų reikalai. Gerai, tada toliau. Klausia Mindaugas Latišenka. Viešumoje atrodote kaip sielos broliai. Ar pasitaiko tarpusavio pykčių ir kuris parodo iniciatyvą viską užglaistyti? Čia pat Birutė Baravičienė klausia, ekrane atrodote labai geri draugai. Ar realiame gyvenime taip pat gerai sutarėt, ar draugaujate šeimomis? Ačiū. Ar esat mušėsi? Ne, esam mušę. Bet tarpusavį nesam mušėsi. Šito mažą musę? Musę, taip, mažą musę. Esame apsižodžiavę, bet mes esam kaip šeima, žinai, kur jeigu mes dabar apsižodžiaujam, rytoj sugrįžtam ir vėl draugavim. To kaip nebuvo, žinai. Nėra atminties, jūs visiek, pažiūrėjau, aš turiu Mušapauskų, mes esam ne kartą ir labai karčiai, vienas kitam jėkis pasakė ir panašiai. Kai tu ilgai duete esi, visko gi būna, tiesa? 8 metai kartu su Jonu. Visko būna, bet aš nežinau, mano būdas gal šiek tiek yra ramesnis, aš negaliu taip labai save kalbėti. Bet jisai, Jonas yra iš miestelio, kuris yra šalia pušaloto, jis negali būti ne aristokratas. Tai būna taip, kad, nu, patylim, nesikalbam. Dvi dienas patylim. Žiūrėkit, paprodykit, kaip jūs patylit. Patylėkit dabar. Šitai patylit. Kas pirmas pasako žodį? Klausy, gal baigiam pykis. Ne, taip, ne, tiesiog varam pavalgyti. Tas būna. Gerai. Mes ilgiau laiką praleidžiam, negu su savo žmonom. Jo, o būna, kad žmonos vieną kitai paskambina ir sako, klausyk, jau nekalba 3 dienas, ką darom kažką? Ne, jos būna tai patikrina mūsų alibi. Nu, rimtai. Ar sutampa. Ar sutampa iš tikrųjų tos istorijos. Gytis Ručys klausė, būna, kad žmonom pasikeičiat kuriam laiku? Na, aišku, čia jis jau, kai jis klausė, čia pat Deimantas Leisys klausė, Jonai ir Rolai, kaip jūsų žmonos reaguoja tai, kad jūs naktimis negrįžtat, o dirbat? Šitoje vietoje čia atsakyti nereikia iš tos klausimus, aš tiesiog man įdomu pasinarė, kaip jūs susiradot savo žmonas trumpai? Aš per socialinį tinklą kažkada, 2006, jo. Man parašė Simona, ji buvo iš mokinukų grupės, beje, tu tikrai turėjai, žinot, nes vesdavot laidą tą kovos, žinai, kur būdavo per lanką, ir mokinukės visada laimėdavo. Kaip ten? Nacionalinė muzikos? Jo. Ir tai iš mokinukų rimtai? Taip. Simona Šermukšnytė dabar naidė. Man iškirgi Marijampolėtė. Rimtai? Taip.
Tai iš Marijampolės žmonės? Taip. Majamės. Gerai, labai. Gerai, labai. Gerai, ačiū už atsakymus. Donatas Misiukevičius klausė, ar priimtų į studiją pagyvent pabėgėlį? Ir Giedrius Bučkus, čia pat mano klausimas, kaip radistai prisidės prie pabėgėlių priėmimo? Jūsų apskritai nuomonė apie šį dabar. O kaip jisai prisidės? Jis nepatikino, jis nenurodė tą. Supratau. Gaila. Simona Bandita mūsų kolegė tikrai prisidėtų, nes pas ją laidoj dažnai ateina pabėgėliai įvairius italais. Ir dainuoja lietuviškas dainas. Jo, šiaip jinai pakankamai stipriai prisidėjo tom, kad dabar išvažiausi į Miami ir jos būtas laisvas, tai yra pabėgėlių, kurie nori apsigyventi, prašom. Jūs nelinkia kalbėti politiniam temam, vaikinai, ne? Na, jeigu tik tai galime kažkuo tai padėti, prašom. Gerai, supratau. O kuom galim pradėti? Supratau, pakvieskit laidą, būsų gera pagal. Kornelija Bruksytė klausė, kaip vertina Lietuvos futbolo rinktinės pasirodymą su San Marino komanda. Taip pat fanos skanduotės, kiek dar galim būti lochais ir po įmošto įvarčio Luko Spalvio veiksmus. Jinai patiksina, kad fanai buvo pasiusti toli. Aš dėja nemačiau tų rungtynių, bet geriausiai turbūt atspindi... Gal ačiū Dievui, o ne dėja? Ačiū Dievui, ko gero, bet kai pasakė, kad San Marino komanda sudaro vienas ten kirpėjas, kitas kebabo kirpėjas. Tai, kad San Marinas yra paskutinė komanda apskritai pasaulio reitingo. Ir 14 jo. Metų nebuvo jai mušį įvartį. Jo, 2-1 dabar baigėsi, nu 14 metų. Tai ten atrodo, kad čia yra labai geras trolas, tai ką daro San Marino futbolo komanda, čia labai geras juokas. Tai kaip vertinam, aš manau, kad šiaip sudėtinga yra vertinti lietuvių žaidimą, kai net senelis negali išstovėti. Tai tiek. Na, trumpai drūtai. Sigitas Ma klausia, ką manote apie zombių apokalipsį Europoje? Spėjau, jisai turiu menį apie... Gerai, laukit, gerai. Vilmantas Rastenis klausia, ar keikėtės dėl to, kad nemandagus, ar kad paaugliams patiktumėt? Čia toks jau nelabai manau klausimas. Keikėmės, nes tai nedraudžia 10 dievų įsakymų. Aš nesikeikiu, nes... Tarp kitko, aš negirdėjau jūsų keikintis. Aš irgi vat nežinau. Ką jūs tikrai turit? Jūs, ponai, šiek tiek piknaudžiaujat angliškų slengų. Kas yra jaunimui turbūt, tai jūs daro tai, kas jam patinka. Bet kad jūs keiktumėtės, tai aš negirdėjau nekarto. Net už kadro, kai mes bendravom, kad nors, nu, išskyrus Rolandą, kuris daugiau spjaudosi, negu keikėsi. Kažkas reaugia, kažkas spjaudosi. Kažkas turi užimti tylą. Taip. Mantas Krasnickas klausia, kiek gaunat už tai, kad reklamuojat šlamštinį energinį gėrimą, vienintelį, kurį gali nusipirkti nepilnamečiai. Ir ar suprantat, kad turėdami autoritetą tų vaikų atžvilgių, taip juos žalojat? Visų pirma, aš norėčiau šito vietoj man to paklausti, kas jiems sakė, kad tai šlamštinis energetinis gėrimas. Aš net nežinau, kas tai per gėrimas, nes jeigu jis būtų šlamštinis, tai turbūt jis būtų draudžiamas, aš turiu menį, jeigu jis būtų nuodingas. Tikriausiai. Na, yra, mes to kai kurių dalykų nereguliuojam, kas skamba radio stotyje, kad ir mūsų balsais įrašyti mes privalome tai padaryti, nes iš to gaunam algą, na, jau sureguliuoti tas gėrimas bus ar ne, radio eteryje kaip reklama ir kaip prekė parduotuvėse, čia jau tikriausiai kitų komisijų yra reikalas. Tai gal jis turėtų susirūpinti pirmiausia komisijų darbo, kodėl nepraėjo, o mes jau dirbam savo darbą. Mūsų komercinis radijas reklamė komercinį produktą. Ponai, pats paskutinis klausimas ir jį užduoda ne kas nors kitas, o Tomas Sinickis. Jo klausimas yra abiems, ar didžėjus yra muzikantas. Ir tai bus paskutinis mūsų klausimas. Linkėjame jam. Ačiū. Ir ar didžėjus yra muzikantas? Didžėjus. Disk šokėjas yra šokio aikštelės užvedėjas. Mes nesame muzikantai, mes esame užvedėjai. Muzikantas yra tas, kad baigęs muzikinį išsilavinimą. Mes muzikinį išsilavinimą neturime. Ne, pradėkime nuo to, kad kiekvienas žmogus yra muzikantas, tik tai klausimas geras. Tik muzikantai tai žino. Kaip? Tik muzikantai tai žino. Gerai, aš labai dėkingas, kad jūs atėjote čia į studiją. Ponai, aš linkiu jums labai ilgų kūrybos metų. Būkit ir toliau tie, kurie pritraukia daug gero, progresyvaus jaunimo ir... Kada nors pasimatysim jūsų festivaliai, kur aš ateisiu, turėsiu nemokamą plotą ir VIP. Ačiū, tau algi buvo labai malonu ir smagu. Ačiū, žinių klausytėm. Viso gero, geros popietės. Čiau. Čia žinių radijas. Likite su mumis.